Labas vakaras, šiandien gegužės 19 diena, 816 karo diena. Turim 22 valandas 53 minutės, vėlyvas įrašas. Pasistengsiu šiandien aptart, kas įvyko nuo gegužės 10 iki gegužės 16. Tai pirmiausiai norėčiau padėkoti, kas remiat kanalą, prenumeruodami, aišku, peržiūrėdami šitą kanalą, spausdami like, rašydami komentarus. Taip pat, kas remiat per Contribee visuomet rasite apačioj, ten yra nuoroda. Dėkui, kas prisidedat taip, seniai buvau kanale, negalvokit, kad dingau, su gerom naujienom iš tikro. Viena brigada patikėjo mūsų projektu, tai yra brigadoje atsiranda brigado štabe jau lietuviai, vienas lietuvis jau nuvažiavęs tenai dirba, ruošia, galima sakyt, ruošia komandos atvykimui, tai padėsim brigados vadui su sprendimų priėmimais, tai galim sakyti tikrai, kaip lietuviams bus vienas iš tokių didžiausių nuopelnų, ką mes galim pasiekti tokiose operacijose. Pažiūrėsim, kaip jiems seksis, svarbiausiai buvo įtikinti brigados vadą, kad jiem reikia pagalbos ir tai atneš daugiau naudos, nei padarys žalos. Nu, kas nerizikuoja, tas sako, negeria šampano. Tai vat gersim šampaną ant Kryme ir žiūrėdami įsidaužytą Krymo tiltą. Aišku, galima kol kas apie tai tik pasujot, bet tai aš manau, kad yra laiko klausimas. Įvykiai rodo savo, kad vis dėlto ruošiamasi tilto sprogdinimui, o su sprogdinius tiltu automatiškai prasidės greičiausiai ir Krymo deokupacija. Čia taip turėtų eiti. Tai pirmas dalykas, tai yra 16 dienos įvykiai Belbeke, ten puikiai pasidarbavo ukrainiečių raketos, kai matėm, sunaikinta S-400, dar lėktuvų sunaikinta, tai kol kas tikslių duomenų nėra, bet S-400 garantuotai sunaikinta, reiškia, atakams su jinai neima ar kitų raketų. Žiūrėsim, į ką tai visai įsirtulios, aišku, 110 brigada vėl grįžo į fronto liniją ir šiandien numušė ketvirtą su 25 per 2 savaitės, tai yra ketvirtas bombonešis sunaikintas fronto linijoje. Tai yra labai gerai. O dabar einam prie savaitės įvykių, kas įvyko šiame laikotarpė. Tai aišku, palyginsim laikotarpį 10, 16 ir 5, o 3, 9. Tai galim pasižiūrėti. Padėtis pagrindinių krypčių fronte atskaitingų laikotarpį Donecko, Lugansko, Korachovos kryptimis priešas surengė 60 atakų, Pokrovsko kryptimis 181, Kramatorsko kryptimis 126, Seversko kryptimis 55, Limano 49, Remensko kryptimi 68, Zaporižės kryptimi Očerechovskio kryptimi priešas per ataskaitinį laikotarpį surengė 25 atakas. Charkovo, Kupiansko kryptimi priešas surengė 86 atakas. O Slobožansko kryptimi 69, Hersono 29. Kai matom, nieko įspūdingo, sakykim, kai kur labai didelis skaičiai, čia yra per savaitę, tai galime įsivaizduoti, jeigu turim 126 arba 181 ataką, tai įsivaizduokim 181, dalinkim iš 7 ir pamatysit, kiek atakų per dieną organizuoja priešas toje kryptyje. Tai yra daug. Kovinių susirėmimų raketų ir smūgių iš oro apšaudimo biločio orlaivių kamikazijų skaičius 939. Neblogai. 23% paaugo. Koviniai susirėmimai 40. Tai yra minus 48%. Raketų smūgiai. Čia yra kalbama apie Chersono kryptį. Oro antskrydžių minus 15%, 10353 apšaudimai, 1306 dronų kamikazijų atakos. Ukrainos regionų apšaudimų skaičius per ataskaitinį laikotarpį.
Daugiausiai apšaudyti šie regionai - Donecko sritis 168, tai yra 300, minus 303%, Sumų sritis 210 kartų išaugo iki 39%, Chersono sritis čia vienas kartas nukrito iki minus 27, Charkovo sritis 176 paaugo, tai dėl įsidariusio fronto iki 7%, Zaporižės sritis 43 kartus krito iki minus 27, Dniepropetrovskos sritis 304 kartus 12%, Luhansko sritis 206 kartus 10%. Bendras apšaudimo skaičius 775 krito tik 1%. Tai kol kas rusai išlaiko stabilų apšaudimą. Ataskaitinių laikotarpio užpultų gyvenviečių struktūros objektų skaičius 774, tai yra 1% mažiau, gyvenvietė 741, 2% daugiau. Zaporižės regionas, smūgių skaičius 2709 išaugo 10% iš oro, 13 nukrito 18%, be pločio orlaivių 1240 išaugo 28%. Reaktyvinės ugnies sistemos 108 išaugo 1%, apšaudimai 1388 išlieka stabilus, nukrito 3,4%, tai praktiškai nieko. Bendri priešo nuostoliai per ataskaitinį laikotarpį 10160, tai išaugo 34% personalo. Tai čia yra tokie nuostoliai tik personalo. 113 tankų, tai yra išaugo 1% priešo nuostoliai, 239 šarvuočiai, tai išaugo 3%. 5 kažkokios transporto priemonės nerašo neišaiškintos, tai šiaip greičiausiai pagalbinės transporto priemonės, tai yra nukrito, čia neturi įtakos, 9 MLRS, reaktyvinės ugnies sistemos, tai išaugo iki 12%, 413 automobilių, tai išaugo 8,3%, 38 specialiosios transporto priemonės nukrito, minus 7%, 216 artilerijos sistemų, realiai nei nukrito, sakykime taip, kas sunaikinta prieš tai savaitę buvo daugiau, tai yra minus 10%, 247 bepiločiai orlaiviai, lygų tiek, kiek ir praeitą savaitę. 8 sparnuotosios raketos, tai sumažėjo pataikymas iki 82%, 4 orlaiviai, kaip ir minėjau, vienas sraigtasparnis. Super. Taip, apibendrimo. Ataskaitinį laikotarpį padėtis fronto linija išlieka įtempta. Rusijos pajėgos įdarė naują frontą Charkovo srityje, Kupiansko, Slobožansko kryptimi. Iš viso surengė 155 puolimus ir užėmė Strelečijos, Pilinajos, Krasnojas, Borisovkos, Ogurcovos, Pletenovos, Morochoveco, Olejnikų, Zelenijos ir Lukijanskų gyvenės. Pagrindinis Charkovo srities puolimo veiksmų suintensyvinimo tikslas atitraukti rezervus ir aktyvų specialių operacijų junginį iš kitų krypčių ir taip susilpninti gebėtis išilgai visos fronto linijos. Generalinio štabo teigimu, pirmoji gynybos linija Charkovo srities šiaurė dėl nuolatinio apšaudimo iš Belgorodo srities nebuvo kruopščiai parengta, todėl Rusija sugebėjo ją pralaužti per tokį trumpą laiką. Vis dėlto rezervo perkelimas ir gerai įtvirtinamas pagrindinės gynybos linijos neleido Rusijos pajėgoms pasinaudoti ankstesnė sėkme Charkovo srityje, o priešas patyrė didelių nuostolių. Kitose Luhansko, Donecko, Zaporožės ir Chersono srityse padėtis kontroliuojama. Rusija ataskaitinį laikotarpį nepavyko pasiekti jokių reikšmingų laimėjimų, o Ukrainos pajėgos ir toliau veiksmingai gynasi ir sulaiko priešo puolimą. Tai va, tokią situaciją turėjom praeitą savaitę, labai trumpai. O dabar eisim prie žemėlapio. Tai yra, bus galima aptarti, kas vyksta šiai dienai, galima taip pasakyti, aš turbūt taip pasakyčiau, nes tai yra aktualu
ši diena, šiai dienai mūšiai vyksta, galima sakyti, visoje fronto linijoje nuo rytinės sienos Kursko iki pietinės Odesos krypties, galima taip įsireikšti. Tai taip, kaip tik pradėsim nuo Charkovo krypties. Kaip tik ir atsidariau, Lukianskas, ką mes čia matom, priešas, kaip sakyt, iš pradžio labai suspurtavo, o dabar buvo sustabdytas. Aišku, jo tikslas yra išeiti į bent jau Lipci ir judėti link Charkovo aukštumomis šianai, Sikurin. Ir aišku, greičiausiai bandyti išeiti į šitą trasą, kelią, sakykime, ir juo judėti lygiai taip pat link front, link Charkovo. Aišku, bėda yra tame, kad čia nedidelis atstumas galima sakyti iki Charkovo, realiai yra viskas pasiekiama artilerija, jeigu mes turim rūbį centrą Charkovo, tai yra 303 km. Tai jeigu mes eisim į prieigas, tai 202, reiškia, ir visa reaktyvinė ugnies sistema, visos reaktyvinės ugnies sistemos pasiekia Charkovą ir Charkovas tampa apšaudomas. Čia yra negerai Charkovui. Žiūrėsim, į ką tai įsivystys. Aišku, jų tikslas išeiti į Charkovą, bet su tokiais pajėgumais, kokios jie dabar turi toje kryptyje 500 tūkstančių ir 20 rezervo, tai yra visiškai nieko palygint. Aišku, ir jų plazdarmas dabar yra 70 km visas ištemtas, kurį jie dabar turi. Čia yra 44 km, bet turėtų, jeigu taip žiūrint, mes turėsim, ot, grubiai, sakėm, taip ir būtų. Tai vat, situacija tokia, kad o realiai visas, visi padaliniai yra ištemti, vat, įsivaizduokit tokiam taip, biškį pasiklydau su savo sistema, turim 197 Tiotkino, įsivaizduokit, kad per 70 tūkstančių ištemta per 300 km. Bei 400 galima sakyti km. Tai fronto linija padidėja dabar pas ukrainiečius nuo 1200 iki 1600 km. Tai yra tikrai sudėtinga situacija. Bet kai matom, atlaikė ir artilerijos badą, viską atlaikė. Dabar aš manau, kad pradėjo jau judėti parama. Vien tik tai iš to, kad galima spręsti, kas yra Vovčianske, kas įvyko, tai galim pasileisti video, kaip tik pasižiūrėti, kaip GLSB raketa puikiai sunaikina ligoninę. Tai yra viena iš paramos gautų raketų, sakim, per paramą. Prašom, ten įsitvirtino Rusijos pajėgos ir jas nunešė. Kalbama, kad ten buvo ir Kadirosai. Tai lauksim žinių. Nekrologų, kaip sakoma. O ką mes turime Vovčianske? Tai Vovčianske rašistai jau įstrigę, priešas tiek Lukiansio kryptyje čianai sustabdytas, tiek Vovčiansko kryptyje prieš sustabdytas. Aišku, jo tikslas buvo paimti Vovčianską, bet Ukrainos pajėgos apsigynė ir neleido jam greitoj būdu paimti Vovčianską. Iš Vovčiansko, kaip ir praktiškai nieko nelikė, yra sunaikintas miestas ir vėl griuvėsiai. Aišku, šiek tiek šitoje vietoje leido rašysams prasiplėst plasdarmą, bet jie čia yra įstrigę prie upės, kai matom, ir belieka jam tik tai ją bandyti kirsti, kad bandyti apeit Vovčianską per Limaną, Vilčią, kažkur tai tokiam kryptimis, nežinau, ką jie čia dar sumastė, tikslas galima toksai būtų jau gal išeiti į čia kažkur tai ir judėti, aišku, link šito kelio Charkovas
Kupianskas, bet tai yra kol kas jiems nerealu, sakykime, su tais pajėgumas, o greičiausiai tai yra tikslas apsaugoti Šebekiną, kur juos dakniso rusų legiono ir laisvės kariuomenės dalinių atakos, tai yra Šebekino, Belhoroda, taip ukrainiečiams neleisti atakuoti Belhorodo irgi. Pažiūrėsim, kuo visa tai baigsis, čia kol kas mikro taktinis susirėmimas, to ir viskas pasakyta. Toliau mes judam link Sinkivkos, čia pati Sinkivka niekas nepasikeitė, aišku, Kislivkos kryptyje rašistai Berestovoje šiek tiek prajudėjo. Kai matome, čia prasiveržė, bet šiaip didelių pakitimų kol kas Kislivkoje šitoje kryptyje nėra. Jeigu judant žemyn, tai šitam plasdarme Terny, Jampolivka, Torske niekas nepasikeitė, aktyvus mūšiai. Čia Azovas jau sugebėjo pereiti į kontrpuolimą. Nežinau, kol kas neturim jokių duomenų. Bandė šitoje vietoje daryti puolimus, bet kol kas jokių rezultatų nėra. Spirinė situacija stabili, sunki. Judam prie link Bachmuto krypties, tai yra Chasiv Yar. Kai matom, situacija yra stabili, priešas sustabdytas. Aišku, jisai bando judėti per Kalinivką. Link Iževka, apeinant Chasiv Yarą, Mykolaivką, o čia kažkur išeiti. Taip pat judėti į Ivanevskį, apeinant Chasiv Yarą, bet kol kas jie puikiai čia sustoja. Galim pasigrožėti taip pat iš Chasiv Yaro, kaip dirba Krakeno komanda. Puikiai stabdo priešo kolonas ir jam neleidžia judėti. Aišku, kaip ir matom, čia galima sakyti situacija stabilizuota be pakitimų. Aišku, taip pat puikiai ukrainiečiai ginasi ir Krišivka, Avdyvka, Kudiumovka, Ozarenivka. Čia priešui neleidžia jokios pažangos padaryti ir išeiti link kanalo Donets, bet kol kas čia ir rusai ir yra įstrigę. Judant toliau, mes turime turbūt vieną karščiausių taškų, tai yra vadinama Avdyvkos arba dabar Pakrovsko kryptis. Tai Očeretina čia puikiai pasidarbavo, bent jau video yra kažkur Telegram kanaluose, kai 47 brigados nuneša bokštelį tankui, o šiaip prašistai užėmė Očeretina, šiek tiek prasirengė, prasibrovė į Novo Aleksandrivką ir Archangelskę. Čia, galima sakyti, toliau mūšiai nėra stabilizuoti, situacija tokia dar nėra aiški. Ir viena problema yra, kad yra apšaunamas kelias Pakrovskas, Mirgorod, galima sakyti, Konstantinovka. Nes čia yra apie 10 km, jeigu aš neklystu jau. Realiai situacija ukrainiečiams tikrai tampa sudėtinga. Aišku, rašyti, jo, 10 km. Jų tikslas yra perkirsti šitą logistinį kelią, tai čia būtų tikrai didelė tragedija, o iki Pokrovsko lieka 30 km. Už Pokrovsko jie išeina jau į Donetsko pasienį, sakykime, gamas iki Donetsko ribas, čia ir buvo. Jeigu mes čia turim, čia kažkur čia ir buvo sunaikinta būtent ukrainiečių gauta parama. Oi, prieš raketinę, prieš lėktuvinę sistemą Patriot, tai va būtent šitam va, rajone buvo sunaikinta kažkur tai, ar Sergyvkos, kažkas tai va šitam va, kvadratė, sakys, va čia kažkur šitam kvadratė, Sergyvkos kvadratė. Tai vat situacija nėra dėkinga kol kas, bet ukrainiečiai čia laikosi.
Jeigu toliau žiūrint, keista situacija Karlyvkos kryptime, čia rašistai bando vis verštis, nedidelį plasdarmuką pasidarė, pleištė, įkalė ir toliau judės, aišku, link Pakrovsko, jeigu čia praloš Karlyvka. Karlovka tai yra jau senas kelias, kuriuo teko ir 14 metais, 15, 16 važinėti ten bažnyčia jau nežinau, nuo 14 metų turbūt cerkvė be stogo, ten prapšaudyti ir visai kita. Ten buvo blokpostas geras. Taip išvažiuodama į Piskį. O dabar jau Piskį yra ne mūsų teritorijoje, taip sakant, rašistiniai. Taip, toliau mes turime Krasnohorovką, kur rašistai bando ją užimti pilnumoje, kol kas ne visiškai ją kontroliuoja, bet greičiausiai tai yra kol kas laiko klausimas, arba bent jau jie tikisi, kad tai yra laiko klausimas, pažiūrėsim, čia kol kas ukrainiečiai puikiai laikosi ir nieko jiems neleidžia toliau judėti, sakykim tai. Bet situacija labai labai įtempta. Taip, Marinkos kryptie, kaip visada, čia ukrainiečiai laikosi sunkiai, bet jiems neleidžia judėti į priekį. Galim pasižiūrėti video iš Novo Michailovskos, kur puikiai ukrainiečių 25 brigada laiko pozicijas ir daro priešui nuostolius. Puikiai atidirbo aviacija, kaip matom. Ir tai yra gražu. Aišku, situacija nėra dėkinga to, kad jeigu vugledarė jie nesugeba išeiti į vugledarą ir jo užimti, tai jie dabar bando per Novo Michailovską išeiti ant Konstantinovkos, Katerinovką, Jelizavetivką ir tokiu būdu atkirsti Vugledarą. Vugledarą greičiausiai kirs per Staromajorską kažkur. Čia sudėtingas klausimas, bet situacija kol kas tikrai nėra gera, žiūrint ukrainiečių atžvilgio. Jeigu mes turim Staromajorską, kol kas situacija yra suaktyvėjusi, bet kol kas be pakitimų. Ką mes čia turime Rabotino kryptyje, situacija įtempta, yra prarastos šinai pozicijos, šiek tiek prarasta pozicijų gaila, bet tai nėra katastrofiškai kažkas tai įvykę, kaip ir sakiau, ten laiko klausimas, kada praras. Kaip matom, 12 dieną, va čia ta pleištuka prarado. Ta pozicija turėjo prarasti, čia buvo, aišku, laiko klausimas, dėlstuvas, situacija tokia. Aišku, puikiai turime situaciją iš kairio Dniepro kranto, kur ukrainiečiai puikiai ginasi, čia juos bando išstumti rašistai. Bet kol kas jiems nesiseka. Ir čia kol kas situacija tokia, kad sunku pasakyti, kaip jinai vystysis, bet aišku, kad nedidelė grupelė karių sulaiko 10 000 grupiruotę, tai yra kažkas tai nuostabaus. Tai, kai sakau, turbūt 300 spartiečių šiai dienai atostogauto. Aišku, jeigu jie išlaikys šitą plasdarmiuką, galbūt ukrainiečiai sugebės persikelt, forsuot Dnieprą ir, aišku, išeiti ant Armensko. Aišku, prie Armensko yra gamykla Titan, kuri yra užminuota. Tai vienas iš dalykų, kodėl jie užminuota, tam, kad sukelt cheminę avariją ir greičiausiai nurašyti ant ukrainiečių, kad tai jie patys kalti ir tai sukėlė tokią katastrofą. Aišku, geras naujienos, Sevastopolė vėl nuskendo laivas, jiems nesiseka su tais laivais, tai tuoj liks be juodosios jūros laivyno, nes
papildyti į šitą jūrą niekaip negali permesti naujų laivų, kadangi Turkija nepraleidžia, taip ir ukrainiečiams neįleidžia paramos, taip ir rašistams. O Dženkoj, tai va čia, kaip ir sakiau, puikiai pasidarbavo ukrainiečiai raketomis ir yra minus S-400. Tai kaip matom, artėjam, treniruojamės smogti šitam geriausiam tiltui. Pažiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet situacija aiški, kad ukrainiečiai kol kas plot darbą puikiai laiko, situacija yra kontroliuojama ir aš manau, kad gauta parama, sakim, patvirtintas tas biudžetas šie metam tikrai užteks, jeigu be paramos tiek atsilaikę, sakykime, tai su šita parama manau, kad sugebės padaryti vis dėlto kažkokį nedidelį gal proveržį, sakyčiau, didelė tikimybė yra forsuoti Dnieprą, o galbūt ir Zaporižės kryptyje pajudėti šiek tiek į priekį, nes kai pramuš Takmako kryptyje, pramuš Takmaką, tada jau galima tikėtis, kad jie pajudėtų į priekį, nes ten atsidaro stepės, o jeigu išeitų forsuoti Dnieprą, tai ten yra stepės ir rašistams nebūtų kur įsitvirtinti, ta prasme tektų trauktis iki Mariupolio. Tai va čia jau prasidėtų įdomus ir naujas žaidimas, reikia pasižiūrėti, kuo visą tai baigsis. Matysim, dabar reikia tik stebėti, aišku, melstis ir organizuoti parmą, dar kartą sakau, kad mes jau esam štabe, lietuviai štabe, nuo birželio vidurio turbūt antros pusės pradės štabe dirbti pilnumoje analitinis skyrius ir žiūrėsim, lauksim rezultato. Įrodyti rodėm, kad mūsų pagalbos reikia, o dabar reikia, kad vyrukai parodytų rezultatą. Tai reiškia, pirmiausiai turi sudaryti komandą. Jeigu norit prisijungti, aišku, galite prisijungti. Reikalingi IT-šnikai, programuotojai, inžinieriai, elektroinžinieriai, tiksliau inžinieriai, kurie sugeba lituoti, konstruoti, radio stotis perdaryti ir taip toliau, taip toliau. Yra ką veikti. Tai jeigu norit, yra visai neblogų variantų, pozicijos aiškios. Manau, kad sukoordinuosim ir nukreipsim, jeigu reikės. Čia problemos nėra. Viskas, dėkui jums dar kartą, kad stebit kanalą. Nedingsiu jau taip ilgai, nes, sakau, dirbau su to projektu, plus verslas žiauru yra. Nespėjo. Dabar, kaip sakau, dar kartą dėkui. Tie, kas spaudžiat like, prenumeruojat kanalą, remiat per Contribee, tikrai padeda jūsų finansai judėti į priekį, jų reikės dar daugiau, laukia dar vienas siurprizas, kai sakau, tiksliau du geri siurprizai, pirmas siurprizas greičiausiai jau bus dirbantis, kai aš važiuosiu birželio 15 dieną, vešiu pirmuosius bandomuosius variantus, tai yra palengvinsim pozicijų šturmui iki kilometro dviejų, bet priemonė yra veikianti. Dabar Hebra sėdė dar tik tai galutinius taškus dedant į, kol kas apie tai nenoriu kalbėti, noriu parodyti rezultatą. Tai va, dėkui jums ir iki sekančio.